Kalbinam du vyrus, Žemaičius, Vaidotą ir Alvydą. Norėjom pakalbinti Vaidotą. Kaip tau, kur tu dabar gyveni, kiek tau metų, ar turi šeimą, ko užsiimi, kur gyveni ir panašiai. Papasakok mums apie save. Sveiki, aš esu Vaidas, gyvenu Islandijoje, 16 metų. Turi šeimą, du vaikus. Dirbu, atliku firmas, kaip... Perdirbama atlikų firma, kaip sakys. Iš tikrųjų, tai dabar Lietuvoje mūsų Telšių regione irgi atliks jau pradėti rūšiauti ir iš tikrųjų įdomia. Pas mūsų visko, laikraščiai, kartuona, plevelis, butelė, aliuminė, visko presuojam, išjoks presuojam, mediena jau malama. Ir žodžiu, visko padaro, kad neišmeštų kažkur lauk. Niks nepražuo. Kažko nilak naują daro iš naujo. Daug galto atvežti, bet... Gal gali patvirauti, kodėl pasirinkai išvažiauti į Islandiją? Nu, čia atviravimis tai buvo toks, kad tarp žmonos seserį mes išvažiavome. Ani pirm išvažiavau, paskiau įsivežimomis. Ir ten jį pasilikom gyventi. Dar kėdų dalykis, kad turi dukterį vyresniui sinegali. Tai labai priežiūri yra 100%. Labai gerą priežiūrą, negalių vaikų. Tai, kad žinau, pasaulyje yra geriausiai priežiūrai yra Islandijo, su negaliu. Nu, gyvenam. O kaip pragyventi, užtenk pragyventi, išgyventi? Geriau negu Telšius. Gyvenims yra pasakai, kaip sakys, dirbam normalis valandas, o gyvenam irgi. Žymiai geriau negu Lietuvoje, ne? Viskas yra 100%. O kaip kultūra, galvoj, pavyzdžiui, telšiečių kultūra ir islandų kultūra, ko žmonės skiriasi ir kodėl žmonės ten gyvena geriau negu čia, labai mažas šalis ir mažai gyvena, kiek gyventojų Islandijoje? Ten ir gyventojų kaip Kaune, 300 tūkstančių. O kodėl jie, kaip tu galvoj, geriau gyvena negu mes? Aš kiek aš pastebės, kad žmonės yra nikur neskuba, yra, kaip sakė, aš vadinu ant atšalę, pašalę. Atsipalaidavė. Jo, atsipalaidavė. Ani nepadarysi ir to, šiandien padarysi ir to, nepadarysi ir to, padarysi dar kitą dieną. Ir anei nestrasau, anei rami yra žmonės. Bet ką, dėl to anei geriau gyven? Nu, aš gal, dėl ko aš nedaugiau negaliu pasakyti, nežiūrėjau, dėl ko. Dar savėliau anksčiau visai padaryti. Nu, ne, anksčiau vėliau padarysi, nes laiką anei pasidaro, bet sakau, kad nepol, nebėg, nelek, anei... Kiek aš žinau, pagal statistiką gyvenau pasaulyje Islandą ilgiausia. Ilgiausia? Jo. Ramiausia žmonės. Traukinių nėra. O gal ane užsiminėjai jogą, Gal jogą užsiminėjai? Taip, yra jogą. Labą sportauną. Sportauną. Labą sportauną, bėgiuo. Salis yra, salis mūsų vien kampai. O žiūrėk, gal ane tuor labai daug išteklių ten žuviai, žvejyba, turizmas? Jo, pagrindins yra gyvenims jų ir žvejyba, o antrai vietai yra turizmas. O kaip tu galvoji Lietuvą, pavyzdžiui, ar tu iš ko galitom, kaip sakyti, pragyventi geriau? Nėra iš ko, ar ne? Nežinau, negali kom palyginti, negali. Čia, kaip sakys, valdžio reikia viskom pakeisti. O žiūrėk, o žmonių kultūra, mąstymas, pavyzdžiui, aš turiu minėję, ar mes panašų žmonės kaip Islandai, pavyzdžiui, ir kaip tu galvoji? Nu, aš galvoju, Islandai daugia vieningesnė. Vieningesnė. Kas biškinė nepatinka, nei eina į prisėjimą, nei šaukti, o vertą, išvertą, pakeit naują, netinkiu vėlą, kad nevėlą, ir karingi. O mes Lietuvoje biškės esam tokie atsargus, ne? Mes esam taip sąjūs, paukšnuojam, nuo trubelė, į baigą, į viską į gerą tau. Nusprendis eims, visi ką pavyk bandai, panėjai. Ką pasakyti, ir paskui atrubo visi silenam, į kriokam. Mes daugiau tokie užspausti, gal sakyčiau, bijom pasireikti. Tik alaus už atsigarą, mes esam vieningi. Jo. Tai gal žmonės daugiau turėtum, pavyzdžiui, kas ir blogai skūsti daugiau, ne? Tiesiog atvirai kalbėti, ne? Jo, tau atvirai kalbėti žmonės. Esam, kaip sakyti, nu, dar esame dar sovietų laiką gyvenam. Jo, šleifs, ne, iš sovietų laikų šleifs. O kom, jo pabaigai, kom palinkėtum telšiečiam? Ką jūs visko, tai visko torti, jūs gražiai telšia pasakai, ežers į aukštumo. Nu, kom. Tai būti gal atviresniem ir drąsesniem, kaip sakė, ne? Jo, čia nebūtent telšiškiam, čia visa Lietuva. Čia visa Lietuva. Ir tas yra turbūt karingi. Jeigu nuoti kažką su savo turi. Kaip vikingai, ne? Jo, kaip vikingai. Jeigu pats nekariau.